O dabar laidoje sveikinuosi su kolega žurnalistu Rimu Bružu. Labą dieną. Labą dieną. Rimai, pats savo Facebook paskyroje rašėte, jog į Santaros klinikas, na jokais matyt rašėte, infekcinių ligų skyrių ėjote patikrinti, ar Lietuvoje yra COVID-as. Ir parašėte yra ir patikėkite, nenorėtumėte jo sutikti. Ką jūs pamatėte tenai, kur gydomi COVID-19 pacientai, kad tai prašote, nenorėtumėte jo sutikti? Na, iš tikrųjų, mes daugelis mūsų turbūt, kai apie COVID-ą išgirstame per televiziją, per radiją, mes įsivaizduojam, kad čia kažkoks hipotetinis dalykas, kuris, kažin ar egzistuoja, kaip dažnai girdim tokios nuomonės, niekas iš artimos aplinkos nesusirgo, nieko nemačiau, tai gal ir nėra. Tai, žinoma, jokais rašiau tą įrašą. Tikslas buvo kitas, buvo nuvažiuoti, filmuojant dokumentinį filmą apie gydytojus, dirbančius šioje kabutose, žinoma, karo zonoje. Ir tai, kad ten teko stebėti, iš tikrųjų, savomis akimis buvo labai, labai smalsu, kaip žurnalistui, pamatyti, kaip viskas vyksta, pamatyti, kaip atrodo tos reanimacijos ir stacionaro. COVID stacionaro palatos, kurioje gydomi žmonės, su kokiais iššūkiais susiduria medikai. Tai iš nuogirdų tenka pamatyti, kad situacija iš tikrųjų yra labai įtempta, liga yra tikrai neiškalvota ir labai sunki. Kalbinant pacientus, nori, nenori, tu pastebi, kaip jie sunkiai ištaria sakinius, kaip po kiekvieno beveik žodžio jiems reikia atsikvėpti, nepaisant to, kad jie naudoja deguonies kaukes. Tai tas vaizdas jis toksai yra gražinantis iš tos tokios kažkokios tai, na, kitokios televizinės realybės, iš tikrųjų tai, kas vyksta ligoninėse. Padėtis yra, patikėkit, labai labai rimta. Iš tiesų, po jūsų šiuo įrašu, aš specialiai perskaičiau komentarus ir ten buvo daug, na, vis dar susiginčijimų, nuomonių susidūrimų. Jūs pats galėtumėte pasakyti, na, tikrai dužo tam tikri stereotipai, kai jūs pabuvote tose palatose, tame skyriuje? Aš neturėjau jokių stereotipų. Mano visas vadinamasis burbulas, jisai yra pakankamai artimai susijęs su medicina. Tai, na, bet pavyzdžiui, dėl amžiaus. Kad COVID pavojingas tik tai vyresnio amžiaus ir reanimacijoje gydomi tik vyresni asmenys. Tikrai ne. Mes lankėmės ir stacionare, ir reanimacijoje, tai taip, jeigu išvesti kažkokį amžiaus vidurkį, tai yra apie 55 metus. Buvo moteris tokio amžiaus, kurios atrodo sunkesnėmis ligonėmis už kai kurios vyresnius žmonės. Tai aš nemanau, kad čia jeigu mes esame šiek tiek jaunesni, kad mes turėtumėm čia kažkaip tai labai atsipalaiduoti ir sakyti, kad na, man tai negresia, tai tikrai taip nėra.